Aš išvažiuoju su labai moteriška, malonė, nuoširdžia nuotaika. Ir išsivežu be galo daug įspūdžių. Daug įspūdžių, naujų draugių, didelį bagažą žinių, kurį tikrai norėčiau patobulinti, kurį norėčiau tikrai panaudoti savo gyvenime. Ir aš palinkėčiau sau ir kitoms merginams, kurios taip pat nebuvo šitam retryte, kad tai yra tikrai vertas viso dėmesio, vertas perėti per visą šitą savaitę ir tiesiog suprasti, kas tu esi, kas yra moteriškumas, kas yra, kaip reikia gyvenimą, paprasčiausiai išmokti taisyklių, kaip reikia ieškoti savo gyvenime, kas tu esi, pradėti nuo kažkokių tai pagrindų ir pamokas, kurias mes čia turėjome, iš tikrųjų yra, aš tik nesitikėjau visiškai. Visiškai nesitikėjau. Aš norėčiau padėkoti Leonorai ir visai jūsų komandai. Maistas buvo nuostabus, vieta buvo nuostabi be galo. Kiekviena diena buvo žavinga visokių įspūdžių. Tikrai nesitikėjau, kad bus tokia intensyvi programa, įdomi. Ir kiekviena valanda, antra, trečia, netgi kai jautiesi pavargęs, tu vis tiek semiesi tų žinių, tau įdomu, tu įsirašinėji ir viską tiesiog siurbi. Ir galvoji, wow, nieks nepasikartoja, netgi tas, kas pasikartoja, tu žinai, kad tau to reikia. Kad tą, kad tu skaitėjai knygose, girdėjai, tarkim, iš kitų žmonių, iš kitų retreat centrų, viskas taip sukoncentruota ir atrodo, kiekvieną tašką pataiko būtent tai, ką tu gyvenime turėjai kaip praktiką, kaip savo experience ir atsako tavo visus klausimus. Dabar tik tai belieka tai praktikuoti gyvenime, toliau tobulintis ir aš galbūt man labiausia patiko tai irgi, kad pažinau tiek šaunių merginų. Visos tikrai fantastiškos. Ir bus naujų draugių, naujų projektų. Ir kažkas tai gyvenime iš tikrųjų, kaip sako, pasitikėti reikia. Gali netikėti, bet pasitikėti. Ir dėkui labai. Ačiū tikrai. Tokią nuostabią programą.